Sveiki, labas rytas. Sveikinas su tais, kas atkeliavot čia į bažnyčią gyvai ir taip pat su tais, kas žiūrit per nuotolį. Šiek tiek informacijos pirmiausia turėsiu apie rugpjūčio mėnesio trečiadienius, kad maldų nevyks apartis skyrus paskutinį trečiadienį, kuomet bus malda rimpasnikas. Tai tiesiog galit pasiplanuoti, kad netyčia net keliautumėt trečiadienį čia, nes nieko nerasit. Apart paskutinį mėnesio trečiadienį. Ir taip pat primenu, kad visai naudingai išjungti telefonų garsus, tiesiog netrukdys nei jum, nei draugų iš kairės ir dešinės. Ir taip pat dėl vaikų tarnavimo, tai kad rugpjūčio mėnesį jau vyksta vaikų tarnavimas, tai žinokit, kad tėveliai su vaikais irgi tikrai galite atkeliauti ir vaikai turės kuo užsiimti. O šiandien mums patarnaus žodžiu brolis Ričardas Beniušis. Ir noriu paskaityti iš miesto katekizmo 17 klausimą. Kas yra stabmeldystė? Stabmeldystė yra mūsų pasitikėjimas ne kurėjų, o sukurtais dalykais, siekiant gyvenimo laimės, prasmės ir saugumo. Romiečiams pirmas skyrius 21-25 eilutės. Pažinę Dievą, jie negarbino jo kaip Dievo ir jam nedėkojo, bet tuščiai mąstydami paklydo ir neišmani jų širdis aptemo. Jie Dievo tiesą iškeitė į melą ir garbino kūrinius, bei tarnavo jiems, o ne kurėjui. Ir išties, kad nukreipti savo mintis į kurėją, priešlovinant, noriu paskaityti 19 psalmę. Tad jei kas norit, galite atsiversti. Tai 19 psalmė nuo pradžios. Dangus skelbia Dievo šlovę, tvirtuma byloja apie jo rankų darbus. Diena pasakoja dienai, o naktis praneša nakčiai. Nėra kalbos ar tarmės, kur jų balsas nebūtų girdimas. Per visą žemę sklinda jų garsas, jų žodžiai iki pasaulio krašto. Į saulį pastatė padangti juose. Į džiaugiasi, kaip išeinas iš savo kambario jaunikis, kaip karžygys bėgdamas taku. Iš vieno krašto padangės pakyla ir į kito jos kraštą pasiekia. Niekas negali nuo jos kaitros pasislėpti. Tobulas viešpatės įstatymas, jis gaivina sielą. Viešpatės liudijimas tikras, išminties moko paprastuosius. Viešpatės nuostatai teisingi, jie džiugina širdį. Viešpatės įsakymas tyras, akims duoda šviesybę. Viešpatės baime grina, jie išlieka per amžius. Viešpatės sprendimai tiesa, jie visi iki vieno teisingi. Brangesni jie už auksą, už gryniausią auksą. Jie saldesni už medų, už korių syvą. Tavo tarnas jais įspėjamas, kas jų laiko, laikosi gauna didelę atpildą. Kas pastebi savo klaidas, nuvalyk nuo manęs mane žinomas kaltes. Savo tarną apsaugok nuo akiplėšiškumo, kad nuodėmės manęs nepavergtų. Tada būsiu doras ir išvengsiu didelių nuodėmių. Te patinka tau mano lūpų žodžiai ir mintis mano širdies, viešpate, mano stiprybė, man atpirkėjau. Pakilkim šlovinti. Aš pakeliu į kalnus akis, už kur man ateina
aš pakeliu į kalnus akis, iš kur man ateina pagalba, mano pagalba, iš Dievo sutvėrusio žemę ir dangų. Nelei susviruot tavo kojai, nejaugi snaudžia tavo sargas, štai nei snaudžia ir nei miega tavo sargas. Susviro tavo kojai, nejaugi snaudžia tavo sargas, štai nei snaudžia ir nei miega tavo sargas. Viešpats yra tavo skydas, tavo dešinė, tau šešėlis, diena saulė nenusmeiks, ne, nei mėnulis naktį. Viešpats yra tavo skydas, tavo dešinė, tau šešėlis, diena saulė nenusmeiks, ne, nei mėnulis naktis. Saugos jis, saugos nuo viso pikto, jis tavo gyvybę, tavo išėjimą ir įėjimą dabar ir per amžių. Saugos nuo viso pikto, jis tavo gyvybę, tavo išėjimą ir įėjimą dabar ir per amžius. Aš pakeliu į kalnus akis, iš kur man ateina pagalba, mano pagalba, iš Dievo sutvėrusio žemę ir dangų. Aš pakeliu į kalnus akis, iš kur man ateina pagalba, mano pagalba, iš Dievo sutvėrusio žemę ir dangų. Neleis susviruot tavo kojai, nejaugi snaudžia tavo sargas, štai nei snaudžia ir nei miega tavo sargas. Susviruot tavo kojai, nejaugi snaudžia tavo sargas, štai nei snaudžia ir nei miega tavo sargas. Viešpats yra tavo skydas, tavo dešinė, tau šešėlis, diena saulė nenusmeiks, ne, nei mėnulis naktį. Viešpats yra tavo skydas, tavo dešinė, tau šešėlis, diena saulė nenusmeiks, ne, nei mėnulis naktį. Saugos nuo viso pikto, jis tavo gyvybę, tavo išėjimą ir įėjimą dabar ir per amžius. Saugos nuo viso pikto, jis tavo gyvybę, tavo išėjimą ir įėjimą dabar ir per amžius. Aš pakeliu į kalnus akis, iš kur man ateina pagalba, mano pagalba, iš Dievo sutvėrusio žemę ir dangų. Aš pakeliu į kalnus akis, iš kur man ateina pagalba, mano pagalba, iš Dievo sutvėrusio žemę ir dangų. Dieve, tu esi mūsų pagalba, tvirta uola. Viešpatie, tu saugai mus, tu atvedi mus pas sielų ganytoją ir mūsų sargą, mūsų viešpatį Jėzų. Tu esi ištikimas ir teisingas. Tu išlaikysi mus iki tos dienos, iki Kristaus dienos, nes tu turi vienintelis gali išlaikyti mus viešpatį. Mūsų širdis be priekaišto iki tavo dienos. Ačiū tau, Jėzau, ačiū tau, Jėzau, ačiū tau, Jėzau. Nėra
nėra tokio kaip tu. Nieks nepaliečia širdies taip kaip tu. Kiek ieškočiau amžinybėj visoj, sakau, nėra tokio kaip tu, mūsų Jėzau. Nėra tokio kaip tu. Nieks nepaliečia širdies taip kaip tu. Kiek ieškočiau amžinybėj visoj, sakau, nėra tokio kaip tu. Malonė liejas kaip upės raudė, pilnatvė tavo glėby. Kaip vaikai esam saugus mes rankoj tvirtoj, nėra tokio kaip tu, tu vienintelis, nėra tokio kaip tu. Nieks nepaliečia širdies taip kaip tu. Kiek ieškočiau amžinybėj visoj, sakau, nėra tokio kaip tu, nėra tokio, Jėzau, nėra tokio kaip tu. Nieks nepaliečia širdies taip kaip tu. Kiek ieškočiau amžinybėj visoj, sakau, nėra tokio kaip tu. Malonė tavo liejas, malonė liejas kaip upė. O įbrangiai kainavo tavo kraują, pilnatvė tavo glėby. Kaip vaikai esam saugus mes rankoj tvirtoj, nėra tokio kaip tu, mes giedam Jėzau, nėra tokio kaip tu. Nieks nepaliečia širdies taip kaip tu. Kiek ieškočiau amžinybėj visoj, sakau, nėra tokio kaip tu. Visa žemė ir dangus gieda tau, Jėzau, nėra tokio kaip tu. Nėra tokio verto, nėra kaip tu. Nieks nepaliečia širdies taip kaip tu. Kiek ieškočiau amžinybėj visoj, sakau, nėra tokio kaip tu. Kiek ieškočiau amžinybėj visoj, sakau, nėra tokio kaip tu. Ieškočiau amžinybėj visoj, sakau, nėra tokio kaip tu, nėra tokio kaip tu, Jėzau, Jėzau, nėra tokio kaip tu, tu vienintelis vertas. Neatsirado nei vieno verto atšranspauduoti knygos, gyvenimo knygos, tik tu avinėlį, tik tu Dievo avinėlį, kuris atpirkai mūsų savo krauju. O Viešpatie, tik tavo kraujas, Jėzau šventas tavo kraujas, mano stiprybė ir gyvenimo versmė.
Jis nuplauna mano kaltę, mano nuodėmę, jis išteisina mane. Karaliau, tau garbė, o šventas tu, šventas tu. O Viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė avinėliui. Su savo krauju tu įžengiai, o Jėzau prie sosto atvėrei man kelią pas tėvą. Tavo kraujas, tavo kraujas, Jėzus šventas, tavo kraujas, kaina sumokėta, kaltė išpirkta. Ačiū tau, aš dėkoju, mano Jėzau, tau dėkoju, tu savo brangiu krauju pašventinai mane. Šventas tu, o Viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė avinėliui. Su savo krauju tu įžengiai, o Jėzau prie sosto atvėrei man kelią pas tėvą. Šventa, šventa, šventas tu, o Viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė avinėliui. Su savo krauju tu įžengiai, o Jėzau prie sosto atvėrei man kelią pas tėvą. Jėzau šventas, tavo kraujas, mano stiprybė ir gyvenimo versmė. Jis nuplauna mano kaltę, mano nuodėmę, jis išteisina mane. Karaliau, tau garbė, šventas tu, o Viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė avinėliui. Su savo krauju tu įžengiai, o Jėzau prie sosto atvėrė man kelią pas tėvą. Šventas tu, šventas tu, o Viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė avinėliui. Su savo krauju tu įžengiai, o Jėzau prie sosto atvėrė man kelią pas tėvą. Šventas tu, o Viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė avinėliui. Su savo krauju tu įžengiai, o Jėzau prie sosto atvėrė man kelią pas tėvą. Šventas tu, o Viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė avinėliui. Su savo krauju tu įžengiai, o Jėzau prie sosto atvėrė man kelią. Su savo krauju, su savo krauju tu įžengiai, o Jėzau prie sosto atvėrė man kelią pas tėvą. Su savo krauju tu įžengiai,
O Jėzau prie sosto atvėrė man kelią pas tėvą. Tik per tavo kraują, tik per tavo kraują atviras kelias prie malonės sosto, gauti pagalbą reikiamų metų. Esam atpirkti brangia kaina. Brangia kaina, Viešpatie, mes esat atpirkti tavo bažnyčiai. Tai kainavo tavo kraują, tavo kryžių, kad tu mus pašventintum, kad mus atpirktum, kad mus išteisintum. O Viešpatie, dėkojame tau, trokštame gyventi vertai tavo evangelijos, kad nesigėdytum vadintis mūsų Dievu Viešpatį, kad būtume tyri be priekaišto Viešpatį, būtume mirę nuodėmiai bet gyvi tau Viešpatį, nes esam nuplauti tavo krauju, ne gyvulių krauju, kuris negali pašalinti kaltės, sąžinėje tų, kurie šaukėsi tavęs. Bet tavo kraujas, Jėzau, tavo kraujas, kartą ir visiems laikams, išteisino. Haleliuja, dėkojame tau. Todėl mūsų viltis tik tavyje. Tik tavyje mūsų viltis. Tik Kristuje mano viltis. Mano jėga šviesa, tai jis, tai pamatas, tvirta uola, kurios neįveiks jokia audra. Kokia jo meilė nuostabi ir jo ramybė taip gili, paguodama. Desi, aš pasikliausiu Kristumi. Tai Kristus, kūnų žmogus, Dievas tapęs kūdikiu. Su atstumta jis mirė kryžiaus mirtimi ir mus atpirko savimi. Žmonių kaltė ant jo pečių, per mirtį jo aš gyvenu. Jis mirė kryžiaus mirtimi ir mus atpirko savimi. Žmonių kaltė ant jo pečių, per mirtį jo aš gyvenu. Kapo rūsy gulėjo jis, pasaulio šviesa tamsos glėby. Bet trečią dieną su aušra jis prisikėlė garbėje. Kokia didinga pergalė įveiktas prakeiksmas kaltė. Tikrai aš jo esu, atpirktas brangiausiu jo krauju. Kokia didinga pergalė, įveiktas prakeiksmas kaltės. Dabar tikrai aš jo esu, atpirktas brangiausiu jo. Thank you.
Kristaus galia man klestės, likimą jam atidaviau iki paskutinio atodūsio. Nei pragarai, nei joks žmogus neišplėš manęs iš jo delnų, kol jis sugrįš ir kvies namo, aš pasikliausiu viešpačiu. Jok nagarai, nei jok žmogus neišplėš manęs iš jo delnų, kol jis sugrįš ir kvies namo, aš pasikliausiu viešpačiu. O joks pragarai, pragarai, nei joks žmogus neišplėš manęs iš jo delnų, kol jis sugrįš ir kvies namo, aš pasikliausiu viešpačiu, kol jis sugrįš ir kvies namo. Aš pasikliausiu viešpačiu, kol jis sugrįš ir kvies namo. Aš pasikliausiu viešpačiu, kol jis sugrįš, o jis tikrai sugrįš ir kvies namo. Aš pasikliausiu viešpačiu. Kol jis sugrįš, aš lauksiu jo ir kvies namo, aš pasikliausiu viešpačiu, kol jis sugrįš ir kvies namo, aš pasikliausiu viešpačiu. Šlovinam tave, šlovinam tave čia susirinkę, šlovinam tave per tavo sūnų Jėzų Kristų. Dėkojam už Jėzų, dėkoju už tą išgelbėjimą, kurį turime jame. Viešpatie Jėzų, garbinam tave, šlovinam tave, tu mūsų viešpats, tu mūsų Dievas. Laukiam tavo sugrįžimo. Norim namo, norim namo. Šventoji dvasia, mes pavedam savo širdis tau. Pavedam savo širdis Dievo žodžiui. Pavedam save Dievo artumui. Dieve, paliesk mus. Dieve, gydyk mus, stiprink mus, pasirūpink mumis, prisilies prie mūsų gyvenimo viešpatyje. Mes patikėjome tavo sūnumi Jėzumi Kristumi. Mes patikėjome Evangelijos žinia. Ir prašome, kad Evangelijos jėga tekėtų per mūsų gyvenimus. Dieve, mes dėkojam, kad tu myli kiekvieną iš mūsų. Kad tu rūpinėsi kiekvieną iš mūsų. Tau yra žinomi mūsų skausmai, mūsų vargai viešpatyje. Sunkios mūsų vietos viešpatyje. Nuves kiekvieną iš mūsų į tas mūsų aukštumas, kurias tu mum numatėjai viešpatyje. Mes sudraudžiam kiekvieną demonišką dvasę, kuri kankina mūsų brolius ir seseris pasmerkimu. Jėzus Kristus
panaikino bet kokią kaltę, bet kokį pasmerkimą. Todėl mes esame laisvi ir teisūs Dievo akise. Ir pasmerkimas neturi vietos mūsų širdise, mūsų protose. Mes esame išgelbėti brangiu avinėlio krauju. Jėzaus Kristaus krauju, kuris atsisėdo tėvo dešinėje. Jis yra mūsų vyriausiasis kunigas ir atpirkėjas. O Viešpatie, laisvė nuo bet kokio pasmerkimo, nuo pasmerkimo kančios. Dėkojam tau, Dieve. Dėkojam tau, Viešpatie. Mums gera būti su tavim. Tu vienas Dievas ir nėra kito Dievo be tavęs. Tu esi Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Ir mes garbinam tave, Dieve. Tik tave vieną garbinam. Haleliuja. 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 Amen. Prašom sėstis. Ačiū. Broliam ir seserim, kurie vedė mus giesmėse prie Viešpaties sosto. Taigi vasara jau eina į pabaigą. Kas dar atostogauja, kas jau grįžo iš atostogų. Ir šiandien pasidalinsiu kai kuriomis mintimis, tikiuosi, kad jos bus jums naudingos. Ir pradėsiu nuo Evangelijos pagal Joną, pirmos skyriaus. Ir čia toks mielas skyrius Biblijoje, kur kalbama, kad pradžioje buvo žodis, ta žodis pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Jis pradžioje buvo pas Dievą ir kad visa per jį atsirado ir be jo neatsirado niekas. Ir kad tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome šlovę, šlovę tėvo viengimio, pilno malonės ir tiesos. Ir tada 16 eilutėj rašoma. Ir iš jo pilnatvės mes visi gavome malonę po malonės, nes įstatymas buvo duotas per Mozę, o malonė ir tiesa atėjo per Jėzų Kristų. Malonė ir tiesa per Jėzų Kristų. Įstatymas yra geras dalykas, tobulas dalykas. Tiesiog šitas tobulas dalykas parodė, kad žmogus nusidėjo ir negali patikti Dievui. Ir tam, kad nusipelnyti Dievo palankumą ir amžinai gyvenimą, tu turėjai vykdyti įstatymą. Tu turėjai užsidirbti tai, vykdydamas įstatymą. Įstatymas apjungia 10 Dievo įsakymų ir kitus visus priesakus Dievo. Ir žmonijos istorija parodė, kad žmogui neįmanoma įvykdyti įstatymo, vadinasi, neįmanoma per įstatymą pasiekti Dievo palankumą, neįmanoma pasiekti amžinai gyvenimą. Ir štai Dievas rado kitą būdą per savo sūnų Jėzų, kuris mirė už mūsų nuodėmes, kuris prisijėmė žmonijos kaltes ir mirė ant kryžiaus kaip žmonijos atstovas, sumokėjęs visą kainą. Būtent per jį mes dabar gaunam malonę po malonės. Taigi mes per Jėzų Kristų įeiname į Dievo karalystę, kuri veikia malonėje. Ten yra daug, daug malonės. Ir dabar klausimas, kasgi yra ta malonė? Kas ta malonė? Toks kaip
kažkoks tai lyg ir gražus žodis, bet kokia prasmė to žodžio - malonė. Ypač kartais jaunam žmogui ar naujai įtikėjusiam žmogui, kas ta malonė. Paprastai žodžiais pasakykim, kad malonė tai yra neužtarnautas palankumas, geraširdiškumas žmogui. Jeigu juridiškai kalbant, ar ne, tai kaip pavyzdį duosiu, kad mūsų šalies prezidentas pagal teisės aktus turi teisę suteikti malonę žmogui, kuris pripažintas kaltu. Jis suteikia malonę ir atleidžia jį nuo bausmės. Tai šitame žodyje malonė ir matykim tai, kad mus nusidėlius Dievas atleido nuo bausmės per Jėzų Kristų. Ir kitas dalykas, jis mums geras, nors mes to nenusipelnėm. Jis geraširdiškas mums, nors mes to neverti. Tai yra malonė. Mes taip sakom, malonė tai yra dovana. Ir kada tu gauni dovanų, džiaugiesi. Ir už tos gautos dovanos nėra nei minutės tavo darbo. Žinai, jeigu tu pasisamdai kažkokią brigadą, tu stataisi namą ir jie taulėja pamatus, jie dirba ten 2 savaites ir jie ateina ir tu sakai, nu, vyrai, duosiu jums dovanų. Kokių dovanų? Duok atlyginimą. Taigi, kas dirba, tam privalus atlyginimas. Tuo tarpu malonė tai yra dovana. Tu nieko nepadarėjai dėl to, tiesiog Dievas yra geras ir duoda tau malonę. Nes įsiskverbia kartais toks blogas supratimas, kad tą malonę, Dievo malonę, reikia užsidirbti. Kažkaip ją užsitarnauti. Ne. Malonė yra dovana. Ji tau duodama vien todėl, kad tu tiki Jėzumi Kristumi. Kaip savo viešpačiu ir gelbėtoju. Tiki jo auka ir prisikėlimu. Ir tu gauni dovanų. Ir ištisai gauni dovanų. Nepelnytų dovanų, už kurias tu nieko nedirbai. Tu jų neužsidirbai. Tu tiesiog gauni, nes Dievas yra geras. Ir mum išėjusiam iš pasaulio ir patekusiam į Dievo karalystę kartais labai sunku tai priimti. Nes tu vis tiek galvoji, kažkaip čia reikia viską užsidirbti. Kažkaip krūvinu prakaitu kažką pasiekti. Bet Dievas duoda malonę. Ir žinot, bažnyčioje visada buvo ta darbo partija. Žinot, Lietuvoje mes turim darbo partiją. Ir bažnyčioje visada buvo darbo partija, kuri akcentuoja darbus. Kad reikia užsidirbti. Nu kiek galima kalbėti apie malonę. Dirbkim, pasaulis žūsta, reikia dirbti dėl Dievo karalystės, kiek galim sėdėti, eikim, judėkim, darykim. Ir aš pasakysiu taip, kad kiekvienas paraginimas yra geras dalykas, jeigu jis neužmeta ant žmonių pasmerkimo naštos. Nes būna kartais tokių pasisakymų, jūs nieko nedarot, žiūrėkit, aš tai darau, o jūs nieko nedarot, arba žiūrėkit, kiti tai daro, o jūs tai nieko nedaro. Ir dažniausiai tas, kuris taip sako, kad va, žiūrėkit, kiti daro, pas kažką kažkas vyksta, dažniausiai jis pats nieko nedaro, jisai tik tai šneka. Jisai neša pasmerkimą žmonėm ir paskui žmonės sėdi ir galvoja, jėtau, kokie mes blogi, mes nieko nedarom, jie blogai jaučiasi, galvoja, kad Dievui nepatinka, kad Dievas jų nemyli, nes nieko nedarom. Dabar kodėl taip yra? Kodėl mes darydami galvojam, kad esam labiau Dievui priimtini? Nei todėl, kad tikėdami, kad Jėzus Kristus mirė už mus. Tai priklauso, pasirodo, nuo mūsų savijautos. Ar jūs save patyrinėję esat? Nu žiūrėk, tu susibarėjai su savo sutuoktiniu ar su savo vaikais. Ir kada tu eini į maldos kambarį,
tu kažkaip jautiesi toks nelabai priimtas tenai. Kažkaip tarsi duris Dievo karalystės tau tarsi nelabai atvertos. O dabar žiūrėk, tu padarei kažkam kažką gerą. Ir tu taip drąsiai žengi į tą maldos kambarį, dangus tau atviras. Bet tai yra apgaulingas jausmas. Tai yra apgaulingas jausmas. Mes priimtini tenai ne todėl, kad kažką darom gerą ar kažką darom blogą, bet vien todėl, kad tikim Jėzumi, nes Jėzus viską padarė, kad mes būtume ten priimti. Kitas dalykas, žmogus jaučiasi gerai, kai jis darbu išperka savo kaltę. Ar jūs pajuto tą savy, ar pastebėjot pa žmonės? Žiūrėk, žmogus kažkur kažką blogai padarė. Ir jis jaučiasi blogai, sąžinė jį kaltina. Kokių jis veiksmų imasi, jis galvoja, kaip čia viską ištaisyti, reikia kažkam gerą padaryti. Nu ir pervedė močiutę per gatvę. O iš karto pasijuto geriau. Tai vadinasi, aš netoks jau tas blogas žmogus. Bet visi šitie jausmai yra apgaulingi. Jeigu mes ateinam į Dievo artumą ir jaučiam kaltę, mes atgailaujam. Šventoji dvasia mums duoda atgailą. Mes atgailaujam ir turim tvirtą pasitikėjimą, kad dėl Kristaus aukos mūsų nuodėmės yra atleistos. Jeigu mes nusidėjom savo artimui, turim galimybę su juo susitaikyti, ištaisyti kažkaip klaidą, tai mes tą padarom. Jeigu tokios galimybės neturim, mes atsiprašom Dievo. Mes pripažįstam tai, ką padarėm. Ir dėl to esame priimtini. Ir taip ištaisome padėtį, o neišpirkdami darbais. Pranašas Izaijas 64 skyriui 6 eilutė yra pasakęs, kad mūsų teisumas, nu čia mūsų vertime taip yra, bet kitose vertimuose sako, kad mūsų teisūs darbai yra kaip sutepti skarmalai. Jūs įsivaizduojat, koks gaunasi apsigavimas. Nu įsivaizduok, vyksta pokylis. Visi vyrai su frakais, su varlytėm, moteris su balinėm suknelėm. Ir tu toks po kokių nors dažymo ar špakliavimo darbų įeini, visas toks susitepęs su tokiais rūbais ir taip toliau. Ir tu jautiesi gerai. Tarsi viskas yra tvarkoj čia su manim, jautiesi patenkintas savo vietoj ir kad su tavim viskas gerai. Koks yra apsigavimo lygis? Mes savo darbais nepatiksim Dievui, neišpirksim savo kalčių, netidirbsim už padarytas nuodėmes. Amen. Kelias, atgailos kelias. Tai kada dirbsim? Reikiagi dirbti dėl Dievo. Vėl apie malonę šnekam. Tai kada dirbsim? Tai yra tokia rašto eilutė, kuri labai ramina. Evangelijoje pagal Joną 6 skyriuje aprašytas toks dalykas, kaip žmonės ieškojo Jėzaus, jį rado, o sako, Jėzau, mes čia tave radom, kaip tu čia atvykai. Jėzus sako, jūs čia mane susiradot ne todėl, kad čia matėt ženklų ir stebuklų, bet kad duonos prisivalgė tik į sotės. Ir 28 lūtėje tie žmonės paklausė, ką mums daryti, kad vykdytume Dievo darbus. Jėzus atsakė, tai yra Dievo darbas, tikėkite tą, kurį jis siuntė. Jeigu labai norisi dirbti, tai išeities taškas yra čia. Tikėti tą,
kurį Dievas siuntė, tai yra Jėzų Kristų. Dabar tikėti mes dažnai dedam lygybės ženklą sužinoti. Žinoti ir tikėti nėra tą patus dalykai. Nes mes esam jau kažkiek patyrę, ne, viešpatyje, ir žinom, ką reiškia tikėti. Mes žinom, kad ta tiesa, jinai mus pagauna, mus persmelkia ir įtakoja mūsų sprendimus ir mūsų gyvenimą. Tikėjimas tai yra kažkas tokio, kas, nu, viduje, kažkas, kas tave tarsi užvaldęs yra, tikėjimas. Jis tave persmelkia. Nėra žinojimas. Ir tikėjimas turi savyje visus tos dalykus, kad tu sieki Jėzumi, tu įsiklausai, ką jis kalba, tu žiūri, kokia Dievo valia, tu mastai apie tai, kad tavo tapatybė yra Jėzus ir kad tavo nusistatymas turi būti toks, koks Kristaus. Tai va, tikėjimas, tai yra šitas va dalykas. Dažnai mes tą tikėjimą dar pasegmentuojam. Aš turiu tikėjimą gauti pinigų, bet neturiu tikėjimą gauti išgydymui. Mes kartais va tos dalykus va pasegmentuojam, bet iš tikrųjų tikėjimas tai Kristumi, kaip Dievo sūnumi, kaip gelbėtoju ir viskuo, kas jis yra ir ką jis duoda žmonijai. Taigi, kai mes apie tai pagalvojam, pasižiūrim šitus Jėzaus žodžius, mes truputį nurimstam ir galim tada pasižiūrėti tam tikrus dalykus dėl darbų. Visų pirma, yra tokia tiesa, kad Dievas yra darbštus ir mėgsta veiklą. Jis yra veiklus asmuo. Ir mes, kai skaitom Bibliją, mes matom, kad jis rūpinasi labai daugeliu dalykų. Kai Jėzus kalba apie rūpešius ar ne žmonių, sako, žiūrėkite tas vat lelijas, lauko gėles. Sako, jeigu Dievas aprengia laukų žolę, jis rūpinasi augmenyje. Rūpinasi, kad paukščiai būtų palesę. Psalmėse skaitom, kad liūtam paruošia maistą. Skaitom apie tai, kad be jo žinios nei vienas paukštelis nekrenta. Jo rūpestį siekia tiek, kad jis žino, kiek plaukų ant mūsų galvos. Tu žinai, kiek plaukų ant tavo galvos? Aš tai nežinau. Turbūt pavargtum skaičiuodamas. Kol suskaičiuotum, ten būtų dalis iškritę, dalis naujų užaugę. Dievas, jisai yra labai veiklus ir labai darbštus. Ir žodyje savo, jis irgi pozityviai kalba apie darbštumą. Sako, tinginiai, eik, pažiūrėk pas skruzdėlę. Jinai neturi ten prievaizdų jokių, dirba savo, ruošia maistą. Ten eik, pasižiūrėk. Dar vieną dalyką pasižiūrėkim. Iš pirmo laiško korintiečiams trečio skyriaus. Apaštalas Paulius rašo nuo 9 eilutės. Mes juk esame Dievo bendradarbiai, o jūs Dievo dirva, Dievo statinys. Pagal Dievo man suteiktą malonę, aš, kaip išmintingas statybos vadovas, padėjau pamatą, o kitas stato ant jo. Tegul kiekvienas žiūri, kaip stato. Ir atkreipkit dėmesį, kaip Paulius tapo išmaniu statybos vadovu. Jam suteikė malonę. Taigi, kai kalbam apie darbus, supraskim tokį dalyką, kad Dievas tam, kad kažką daryti, jisai suteikia malonę. Suteikia kažkokį palankumą, kažkokius gebėjimus, kažkokias galimybės. Taigi pirma malonė, po to darbai. Toliau pasižiūrėkime į Filipiečiams laišką antrą skyrių. Ir žinot, ką aš jums pasakysiu? Dirbti Dievo namuose tai yra privilegija.
liestis prie Dievo reikalų, tai yra garbė. Ir tai yra tau malonė. Tai yra malonė, kad tave įsileidžia į tos reikalus, į tos darbus. Nežiūri čia į tave kaip kažkokį tai juodą darbį. Žinot, kaip būna prestižiniai darbai. Ir kartais per kažkokias pažintis, per kažkokias malonės, tu ten patenki į tą darbą. Ir sakai, wow. Tai čia, žinokit, yra wow. Dirbti Dievo namuose yra wow. Filipiečiams antras skyrius nuo 12 eilutės. Taigi, mano mylimieji, kaip visada paklusdavote, kai būdavo tarp jūsų, tai juo labiau dabar, man nesant tarp jūsų, atbaikite savo išgelbėjimą su baime ir drebėdami. Nes tai Dievas, veikiantis jumise, suteikia ir troškimą, ir darbą iš savo palankumo. Arba galima pasakyti, malonės. Jis suteikia troškimą. Jis suteikia troškimą. Jis suteikia darbą. Na jau kai tiek sužinojom, ar jau dabar galime dirbti? O tai ką dirbsim? Kaip dirbsim? Kokios instrukcijos? Ar mes galvojame, kad Dievui tinka bet koks darbas ir bet kaip? Nu, aš čia daug darau dėl Dievo, gal kažkur pataikysiu. Toks metodas. Mokslininkai kartais juokauja, sako, yra toks metodas. Naučiniam metodam tikanyje. Toks mokslinis badimo. Kažkur gal pataikys ir kažkas pavyks. Reikia daryti daug. Gal kažkur pataikys. Turėjau gerą pavyzdį iš savo santykių su sunum. Man reikėjo iškasti tokį griovį, sakau, sunau, man reikia iškasti griovį, ateik. Va čia dabar darysi taip ir jis man neleidžia pabaigti, sako, žinau. Jaunam žmogui kartais gėda pripažinti, kad jis kažko nežino. Žino tik su amžium. Ateina tas nuolankumas, nuoširdumas, paprastumas ir tas gebėjimas pripažinti, kad tu kažko nežinai, nemoki, neišmokai su amžiumi. O kol esi jaunas, tai tau gėda kažko nežinoti, nemokėti. Tu viską moki, viską žinai. Na ir jis padarė. Atėjau, pažiūrėjau ir reikėjo perdaryti. Dabar jis jau tą pamoką išmokęs. Jis dabar kasa puikiai griovius. Puikiai. Mokykloje ten kasė griovį, ten buvo giriamas. Tai vat mes kartais galvojam, dirbsim dabar dėl Dievo, va dabar tai dirbsim. O ką dirbsim? Kaip dirbsim? Kaip sužinoti tą informaciją, ką dirbti ir kaip dirbti? Ir mes pasižiūrėsim į daug kartų nagrinėtą palyginimą, ne palyginimą, o istoriją tiksliau, kuri nutiko su viena šeima, kurią Jėzus mylėjo. Ir tai aprašyta Evangelijoje pagal Luką 10 skyriuje nuo 38 eilutės. Jiems, keliaujant toliau, Jėzus užsuko į vieną kaimą. Ten viena moteris, vardu Morta, pakvietė jį į savo namus. Ji turėjo seserį vardu Marija. Ši atsisėdusi prie viešpaties kojų, klausėsi jo žodžių. O Morta rūpinosi visokių patarnavimų ir staptelėjusi pasiskundė. Viešpatie, tau nerūpi, kad sesuo palieka mane vieną patarnauti? Pasakyk jai, kad man padėtų. Tačiau viešpats atsakė, Morta, Morta, tu rūpinėsi ir nerimauji dėl daugelio dalykų, o tai reikia vieno. Marija išsirinko geriausią dalį, kuri nebus iš jos atimta.
Ir mes esam girdėję daug pamokslų ir skaitę daug knygų ir matom daug kritikos Mortos atžvilgių ir daug pagirimų Marijos atžvilgių. Bet iš tikrųjų tai įdomi situacija. Morta pasikvietė svečius ir Jėzus atėjo ne vienas. Jis atėjo su palyda. Ir kadangi jau pasikvietė, tai jinai jautė tą atsakomybę, kad tai svečiais būtų pasirūpinta. Ir jinai sukosi kaip vijurkas, kad ant stalo duonos nepritrūktų, kad servetėlės būtų padėtos. Ir jinai rūpinosi tuo visų patarnavimu. Ir ko gero, jinai tais piktai žvilgsniais varstė savo seserį, kuo tu čia sėdi, kuo tu sėdi, teik man padėti, aš čia nespėjau, aš čia sukuosi. O Marija be žado sėdi ir klausosi Jėzaus. Ir galiausiai Morta neapsikentusi Jėzui sako, nu tai Jėzau, nuliepk jai, jau aš jau jai duodu visus ženklus, jinai manęs neklauso, žinot, kaip vaikai. Būna, tu pasakyk, tėti pasakyk broliui, kad darytų tą. Tu pasakyk, tėti seseriai, kad darytų tą. Arba kaip vaikai. Tėti, tu pasakyk mamai arba atvirkščiai. Ir mes tikrai nematome, kad Jėzus kažkaip tai sumenkina, suniekina Mortos tą darbą ir triūsą, ar ne? Nesumenkina. Tik tai čia yra pasakoma, kad ta situacija ir ta padėtis, kurioje buvo Marija, yra geriausia dalis. Būti prie viešpaties kojų ir klausytis. Tai yra geriausia dalis. Ir mums labai sunku priimti šitą dalį, nes mums norisi bėgti ir kažką daryti. Aš jaučiu savo nariuose tą norą prašokti tą pabuvimą su viešpačiu ir pasiklausyti jo. Nes yra tiek darbų, čia reikia tiek daug visko padaryti. Ir tiek maldų, ir tiek patarnavimų, ir tiek poreikių. Ir tau norisi visur bėgti ir viską daryti. Bet Jėzus sako, va šita dalis, pabūti ir pasiklausyti, yra geresnė. Nes tik tada, kada tu pabūni ir pasiklausai, ko gero tu ir žinai, kokius darbus tau viešpats paveda ir kaip norėtų, kad tu tą darbą atliktum, ar ne? Turbūt tenai. Kitas dalykas, visi, kas bėga dirbti, yra uolus prie darbų, bet praleidžia šitą vietą. Ir pats esu patyręs ne kartą. Kada tu praleidi tą vietą, kad tiesiog pabūt su viešpačiu, pasiklausyt, tu prarandi atgaivą, tu pavargsti. Nes mes paprastai tarnaujam netobuliem žmonėm. Ir pavargstam, ir įsižeidžiam, ir įsiskaudinam, ir jaučiamės nesuprasti, ir vyksta daug visokių dalykų. Ir tik tai ten Dievo artume tu atsigauni. Nes labai dažnas dalykas, kaip tarnautojai tarnavę 3 ar 10 metų, staiga jie pavargsta. Kodėl? Jiems reikia atgaivos. Jiems reikia atgaivos, jiems reikia pabūti su viešpačiu. Jiems reikia vėl pasiklausyti, vėl reikia atsigauti, atsinaujinti. Iš ten tu gauni tą motivaciją. Todėl, eidami darbų link, nepraleiskime šito etapo. Galvokime apie tai, pradžiai galvokime apie tai, kad turime pabūti ir pasiklausyti. Pagalvokime, ką Dievas norėtų, kad mes darytume ir kaip Jis norėtų, kad mes padarytume. Ar jam tinka bet kaip? Ar jam tinka bet kaip? Dabar kitas dalykas. Aš tikiu, kad mūsų klauso ir jauni žmonės. Mes taip esam susitarę, kol nevyksta paauglių tarnavimai, jaunuoliai sėdi, sekmadienį prisijungia ir klauso, jeigu neteina į bažnyčią. O jeigu ateina į bažnyčią, tai sėdi saliai ir klauso. Mes taip esam susitarę, aš to susitarimo laikausi. Ir susitarimo esmė tai, kad pamokslai turi būti tokie,
kad jauni žmonės suprastų. Tai aš savo susitarimo laikausi, tikiuosi, kad jaunuoliai irgi laikosi. Tėveliai, priminkit jiem. Ir dabar pažiūrėkit, jaunuoliai, kiek turi daug nerimo ir tokių minčių, kas aš esu, kam aš skirtas, kokia mano gyvenimo prasmė, kokią man profesiją rinktis, kuriuo keliu eiti, ką man daryti. Va tuos atsakymus rasite tenai toj vietoj, klausydamasis viešpaties. Nežinot, mes tėvai linkėdami gero savo vaikam, norim patarti, duodam jiem visokių patarimų, bet kartais aš pagalvoju, ar tikrai tie visi mano patarimai yra geri? Ar tikrai geri? Ir kad vis dėlto žmogus, kurį Dievas sukūrė, jis turi bendrauti su savo kūrėju ir iš jo sužinoti, kas jis toks. Koks jo pašaukimas. Ką jis galėtų gyvenime nuveikti. Tai jaunuoliai, žinokit, kad toj vietoj jūs ir sužinosit tuos dalykus. Nes vienas žmogus kalbės taip, kitas kalbės kitaip. Bet tavo kūrėjas, jisai žino, kaip tave sukūrė. Nes tu veidrodyje matai tik tai savo išorę, matai savo kūną. Bet kas yra tavo sieloj, kas tu ten esi, kai tavyje verda daug emocijų, daug prieštaringų jausmų ir tu negali suprasti, kas vyksta, kas yra gerai, kas yra blogai, kas yra teisinga. O man patinka tai. Bet jeigu aš eisiu ten, gal aš patirsiu nesėkmę, o gal man reikia eiti čia. Tai viešpats, jisai tau padės. Jis bus tavo vedlys, tavo gyvenimo vedlys. Jis tave ves. Taigi, jauna žmogau, jeigu nori sužinoti apie save, apie savo gyvenimą, apie savo ateitį, apie savo pašaukimą, ta vieta per Jėzaus kojų. Kai tu klausais jo žodžio, kai tu tiesiog klausi mintise. Žinai, čia nebūtinai malda yra kažkokia tai oficiali veikla, kad tu ateini kažkaip tai iškilmingai, pasitiesęs kilimėlį, ten atsiklopi ir kažką. Tu mintise tiesiog klausi, Dieve, kaip yra? Dieve, padėk man, parodyk man. Dievas žino tavo mintis. Jisai žino tavo mintis. Dabar dar norėčiau pakalbėti dėl motivacijos. Kad būtent, kada mes pabūnam prie Kristaus kojų ir pasiklausom, tai mus labai motyvuoja. Staiga mes, vat, kaip ir skaitėm, kad jis įdeda troškimą. Staiga užsinori. Staiga tau kažko užsinori ir tu darai, tu matai prasmę ir tu darai su ugnele tą dalyką. Ir aš pagalvojęs, norėčiau parodyti du pavyzdžius iš savo gyvenimo. Nežinau, kiek jie vykia ir kiek jie tinkamai atspindės, bet aš pabandysiu. Kai aš studijavau vakarinėje Biblijos mokykloje, ar ne, mes ten klausydavom daug Dievo žodžių. Tu eidavai 3 kartus per savaitę, vakarais ir po 4 valandas. 1 valanda maldai ir 3 valandos paskaitų. Ir tu praktiškai patekdavai į tokią erdvę tais metais, kad nu, tavo visas gyvenimas buvo užpiltas Dievo žodžiu. Tu klausydavai, tu skaitydavai, nu kažkas tokio. Ir natūraliai tai darydavo tau poveikį. Ir mes visi žinom, kad reikia skelbti Evangeliją. Tai pasaulis žūsta. Laikas eina į pabaigą. Bažnyčia, nemiegokit. Skelbkite Evangeliją. Nu kaip tu skelbsi, jeigu čia nėra viduj? Kaip tu skelbsi? Ir žinot, mes atėjom į tą paskaitų ciklą apie evangelizaciją.
fantastiniai pokyčiai prasidėjo. Paklausėm vieną dieną, antrą dieną. Ir ten staigiai, be jokių raginimų, susibūrė ten mūsų toks būrelis užsidegusių, norinčių skelbti Evangeliją. Nes Dievo žodis tą darbą padarė mumyse. Tas įkvėpimas atėjo. Mes ten susirinkom visus laikrašius, ten bažnyčios naujienas, ten, nu, viską, ką turėjom. Mes išėjom į gatves ir eidom ten savanorių prospektu, tenai nuo pradžios iki galo, ten kalbėdami su žmonėm ir dalindami, be jokios prievartos. Niekam nereikdavo atsiskaitinėti ir taip toliau. Ir mums to parako užteko kokiam mėnesiui. Ir aš taip pat atsimenu tokį dalyką, kai vienu metu mums pasirodė, kad bažnyčios augimą reikia planuoti. Ir aš tuo metu buvau ląstelės lyderis, ląstelės, tai yra namų grupelės, mes dabar namų grupelėm vadinam, ir būdavo tokie planai, kad per tiek laiko grupelė turi pasidalinti. Kad bažnyčios augimas, jisai turi būti suplanuotas. Ir nebuvo to vidinio tokio troškimo, bet buvo tokia stipri išorinė tokia prievarta. Ir Dieve, ačiū tau už tos lasteliokus. Kokie buvo geri žmonės, aš tada buvau visai jaunas lyderis, visiškai be patirties. Ir kaip jie vat, iškentė visą tą mano nepatyrimą, leido mokytis, būnant lyderiu kartu su jais, viską jie iškentė. Ir aš jiems sakau, žiūrėkit, iki tada mes turim pasidalinti, o tam, kad pasidalinti, turim evangelizuoti. Turim čia prisitraukti kaimynų iš įvairių čia aplinkinių namų. Ir žinot, aš juos raginau visaip. Pats jau juos verčiau, mes sėjom evangelizuoti. Ir supranti, kada tu eini be tos vidinės inspiracijos, be tos vidinės motivacijos, tu eini ir tu matai, kad tavo ranka, kuri laiko tą laikraštį, jinai dreba. Jinai dreba. Ir lasteliokai, kurie eina su tavim, jie mato, kaip jų lyderis dreba, kai lapas, bet eina, nes liepta iš viršaus. Ir žinot, vis tiek Dievas būdavo kažkaip gailestingas, žiūrėk dar vat su kažkuo ir pakalbėdavom ir pasimelsdavom atgailos maldą ir taip toliau, bet vat tai yra tas dalykas, kada tu būni prie Jėzaus kojų ir tu klausai ir tas žodis jisai padaro. Atsiveria tavį ir tada tu eini su noru, be jokios baimės, be jokios kontrolės, tu eini ir darai tai. Nes Viešpats įdeda ir norą, ir darbą duoda galimybę. Na, tai jau dabar dirbsim, ar ne? Tai iš tiesų, jeigu jau sėdėm prie Viešpaties kojų, jo klausomės, keliam tokius klausimus, ko jis norėtų, kaip jis norėtų, jau galim galvoti ir apie darbus. Noriu paskaityti iš Evangelijos pagal Matą vieną jau palyginimą. Čia Jėzus sako tokį. 21 skyrius. Ir čia tokia situacija, kad čia Jėzus gydė žmonės ir susirinkę rašto žinovai jo klausinėjo, kokią teisę tu turi daryti ir kas tau davė šitą valdžią. Ir tada Jėzus sako, nu tai aš irgi jūsų paklausiu, iš kur buvo Jono krikštas, iš dangaus ar iš žmonių. Nu ir aišku, jie bijojo kažką jam atsakyti. Ir tada jis jam nieko nepasakė. Ir tada jis pasako jiems tokį palyginimą. Užduodamas tokį klausimą, 28 eilutė. Kaip jūs manote, vienas žmogus turėjo du sūnus.
kartą prieėjęs prie pirmojo tarė: sūnau, eik ir padirbėk šiandien mano vynogynę. Šis atsakė: nenoriu. Bet vėliau apsigalvojo ir nuėjo. Paskui tėvas kreipėsi į antrąjį sūnų tais pačiais žodžiais. Šis jam atsakė: einu viešpatie. Bet nenuėjo. Ir Jėzus klausė, kuris iš jų įvykdė tėvo valią. Jie atsakė: pirmasis. Tada Jėzus jiems tarė: iš tiesų sakau jums, muitininkai ir paleistuvės pirmą jūsų eina į Dievo karalystę. Nes Jonas atėjo pas jūs teisumo keliu, bet jūs netikėjote juo, o muitininkai ir paleistuvės juo tikėjo. Bet jūs tai matydami ne vėliau net gailavote ir netikėjote juo. Taigi tokia situacija ir tokia Jėzaus Kristaus išvada. Bet vis dėlto noriu pasižiūrėti šitą vat palyginimą, kurį pasako Jėzus. Sako, du sūnus, tėvo namuose, tėvas turi vynogyną. Ir jis vienam sako, eik, padirbėk, o tas sako, nenoriu. Kaip jūs kaip tėvai dažnai girdit, kai sakot savo vaikams kažką daryti, nenoriu. Sako, nenoriu jų. Ir kokia būna jūsų reakcija? Tu tik pabandyk neiti. Aš tau. Anu greitai, kas čia dabar darosi? Ir čia, nu, matom, kad iš tėvo pusės jokio pagąsdinimo, jokios prievartos nėra. O antram sūnui sako, eik padirbėk. O taip, tėtė, einu. Bet taip ir nenuėjo. Padarysiu. Bet nepadaro. Ir šitas antras variantas mums, nu, toks labai suprantamas, nes mes patys jame dažnai būname, ar ne? O taip, aš padarysiu. Bet čia laiko nebuvo. Tai tokios aplinkybės susiklosto, tai anokios aplinkybės susiklosto ir tu nu, vis atidedi, nepadarai. Ir va, dėmesį pritraukia tas pirmasis sūnus, kuris sakė, nenoriu, o paskui apsigalvoju. Apsigalvoja, kodėl jis apsigalvoja? Kokia mintis privertė jį apsigalvoti? Ar todėl, kad jisai suprato, nu, tai kas tėvui padės, jeigu ne aš? Ar čia ne mūsų bendras reikalas, tas vynogynas? Nu kas, jeigu ne aš? Čiagi mūsų bendri namai. Ir kai mes galvojam apie Dievo karalystę, ar ne, taigi Dievo karalystė yra ir mūsų karalystė. Ir tai tampa irgi mūsų reikalu. Ir mūsų širdis nulinksta į tai, kad Dievo reikalai ir mūsų reikalai yra, ar ne? Ir kasgi, jeigu ne mes? Mes, jo namuose, jo vaikai. Ir įdomu tai, kad šitame palyginime būtent atsiveria tai, kas esame mes. Mes dažnai akcentuojam, kad mes esame Dievo tarnai. Bet aš pasakyčiau taip, kad mes esame Dievo vaikai tarnaujantis savo tėvui. Tarnaujantis savo tėvo namuose. Tai yra visai kitaip skamba. Yra tarnas ir yra sūnus, dukra, kurie tarnauja savo tėvui, savo tėvo namuose. Tai visai kitaip, ar neskamba? Nes kartais mes taip užakcentuojam tą tarnystę. Ir aš tas aišku kalba apie tai, kad mes esam Dievo tarnai ir viskas gerai. Bet svarbu, kad neprarastume dar to, kad mes esam Dievo vaikai. Jo sūnus ir dukteris. Ir mes tarnaujam tėvo namuose. Ir šitie namai yra ir mūsų namai. Taip nėra, kad mes patarnaujam Dievui, o paskui išeinam kažkur tai savo namus. Žinot, kai būdavo dvaras ir būdavo tarnam skirti pastatai ar buveinės, jie ten patarnauja tose kambariuose, o paskui va, grįžta į savo kambariukus. Ne, ne, ne.
šitie namai Dievo ir mūsų, jie yra bendri. Dar vienas svarbus dalykas, kurį jaučiu savo širdį ir noriu pasakyti, kad tarnaujant Dievui, dirbant Dievui, labai svarbi ištikimybė. Labai svarbi ištikimybė. Žinot, mes esam mažoj tautoj, mažoj valstybėj ir Dievo pašaukti mažose įvairiose bendruomenėse. Ir svarbu, kad ten, kur esam pašaukti, mažose bendruomenėse, mažose tarnavimuose, būtume ištikimi. Žinot, būna taip, kad ateina žmogus ir sako, tai čia, tai ką čia? Čia taip viskas menka, taip viskas maža. Va žiūrėkit, toj bažnyčioj 10 000 žmonių. Jau ten šlovinimas, kai susirenka. Jau ten 200 žmonių užlipa gėda, jaučiamės visi kaip dangui. Bet mes, Dievą, esam pašaukti mažoj bendruomeniai. Turim mažus tarnavimus. Būkime čia ištikimi. Ir aš nepritarčiau, kad mes kažkaip tai lakstytume per bendruomenės. Tu nori pasakyti, Richardai, tu čia nori uždėti mums kažkokį jungą, mus čia pririšti ir taip toliau. Tai ne, visai ne. Nėra nieko blogo, jeigu žmogus išeina į kitą bendruomenę. Jeigu, pavyzdžiui, taip susiklosto, ar ne, sutoktinis yra kitoj bendruomeniai, todėl mūsų bendruomenės, žmogus, narys, jis išeina būti į kitą bendruomenę. Tai tame aš nieko blogo nematau. Taip pat nieko blogo nematau, žmogus išvažiavo į kitą miestą, dabar ten studijuoja, mokosi, jis eina į kitą bendruomenę. Ir aišku, būna tokių sunkių situacijų. Aš girdėjau vieno pamokslininko liudijimą, kaip tiesiog vienoj bendruomeniai iš vieno tarnautojo buvo išvarytas demonas. Ir tam išlaisvintam žmogui, nors jis gavo laisvę iš Kristaus, buvo taip gėda eiti tą bendruomenę, lankytis toj bendruomenį, jis išėjo kitur, jis išėjo ir nebegrįžo. Gali būti susiklostę va tokie dalykai ir tu išeini į kitą bendruomenę, viskas čia gerai. Bet svarbu, kad tu kažkur išėjęs, ten prisijimtum tą atsakomybę, kurią Viešpats tau duoda. Nes yra tokių žmonių, kurie jie eina iš bendruomenės į bendruomenę. Grįžta į savo buvusią bendruomenę ir sako, žinot, čia pas jūs tai niekas nevyksta. Va ten tai vyksta. Ten ženklai, stebuklai, ten puikų šlovinimas, puikų žmonės. Ten vyksta. O ką tu ten darai? Aš vaploju, šaukiu su jais, vat būnu. Tai, o kokia ten tavo atsakomybė, jau tu pasirinkai tarnavimą? Ne, aš jau girdėjau, kad kitoj bendruomenė jau ten Dievas pradeda veikti, ten kažkokie materialiniai palaiminimai jau ten, aš eisiu jau tenai. Tai kur ta tavo ištikimybė? Ir mes atsimenam, ar ne, tą Jėzaus palyginimą iš Evangelijos pagal Matą 25 skyriaus, kur šeimininkas iškeliaudamas išdalina talentus savo tarnams ir grįžęs jisai daro apyskaitą. Ir pasirodo, kad jisai visai nelaukia kažkokio triumfo, kažkokios tai tarno sėkmės. Jis sako, šaunusis ir ištikimasis tarne. Jis pabrėžė tą ištikimybę. Jam svarbu ištikimybė. Tu savo mažame tarnavime buvai ištikimas ir Dievas tuo yra patenkintas. Nepamirškim to. Nepaniekink to mažo, kurį Viešpats tau paskyrė. Nes Viešpačiui taip reikia. Viešpačiui taip reikia. O Dieve, bet aš noriu būti tokioj bažnyčioj, kad ten, nežinau, daug žmonių ir daug darbų. Jeigu Viešpats tave skiria, šaukia, būk.
Bet šiaip pats nesivaikyk. Būk ten, kur Viešpats tave pašaukė ir paskyrė. Būk ištikimas. Būk ištikimas. Ir paskutinė rašto vieta iš psalmių. Keturiasdešimt antra psalmė ir tą pačią eilutę randame ir 43. Nu, paimkim 42 psalmę 11 eilutę. Ko taip nusiminiai mano sielą ir ko nerimsti manyje? Lauk Dievo, nes aš dar girsiu jį savo veido pagalbą ir savo Dievą. Paprastai mus vat ir apima kažkoks nusiminimas, nerimas, kažkoks neiškumas, kai mes prašokam tą vietą buvimo su Dievu. Prašokam. Dėl įvairių dalykų prašokam, skubam kažkur tai. Ir kaip tarp kažkoks atsakymas, kaip vaistas nuo šito nusiminimo, nuo šito sielos neramumo, sako, lauk Dievo. Lauk Dievo. Tai, kad būtų aiškiau, tai sėdėjimas prie Viešpaties kojų, jo klausimasis, tai reiškia, kad va, tu skaitai jo žodį, tu ateini bažnyčią, klausai pamokslo. Tu dalyvauji šventųjų bendravime, tu bendrauji su broliais ir seserimis. Ir tavo širdis atvira Dievui, tu jo klausi. Tu negalvoji, kad viską žinai. Tu klausi. Tu nežinai atsakymo, nes mes dažnai norim greitai sugalvoti ir padirbti atsakymą. Nes tokie jau yra šio amžiaus rykštė. Atsakymų reikėjo jau vakar. Darbai padaryti turėjo būti jau vakar. Jau tarsi mes neturim kada laukti Dievo, būti su Dievu. Ne. Lauk Dievo. Taigi tokios mintys gal bus joms kažkiek naudingos. Dėkojam tau Viešpatie už tavo malonę. Iš tiesų džiaugiamės būdami tavo vaikais ir tavo tarnais. Džiaugiamės, kad tu pašaukiai ir apgyvendinai mūsų savo namuose. Trokštame Viešpatie klausyti tavęs, žinoti tavo valią. Trokštame dalyvauti tavo darbuose. Viešpatie, suteik mums šią malonę. Suteik tuos troškimus, suteik tuos darbus. Parodyk Viešpatie, kur mes galėtume būti naudingi tavo namuose, tavo karalystės reikaluose. Parodyk mums, kaip mes tuos darbus galėtume padaryti, kaip tai tau patiktų Viešpatie. Ir Viešpatie, suteik mums malonę. Laukti tavęs. Galvoti apie tai, mokytis to. Laukti tavęs, Dieve. Laukti tavęs, Dieve. Klausytis tavęs. Rinktis šią geresnę dalį. Ir Viešpatie, padėk mums būti ištikimais. Kad mes būtume ištikimi mažuose dalykuose, Viešpatie. Kad mes nenusiviltume, nepasilptume Viešpatie. Kad mes žiūrėtume į tave ir tarnautume tau. Tiek, kiek tu mums duodi. Tiek, kiek tu mums skyriai Viešpatie. Dėkojam Dievui už tavo meilę, už tavo gerumą. Kad tu mūsų trūkumus padengi savo tobulumais. Kad tu teiki mums malonę po malonės. Mes nieko dėl to nepadarėm, neužsidirbom, neužsitarnavom. Ir Dieve, tegul mūsų širdis būna atviros priimti tavo gerumą, palankumą, geraširdiškumą Viešpatyje. Ir kad Dieve, mes
nešvaistytume tavo malonės, vertintume ją, naudotume ją tinkamai viešpatį. Dėkojam tau, Dieve. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Ačiū iš tiesų Dievui, ačiū Richardui už žodį. Nežinau kaip jūs, bet mane tikrai palietė ir kažkaip privertė susimastyti. Tai manau, verta apmąstymo ir ateinančiai savaitėj pasižiūrėjimo, kaip šitoj temai gyvenam. O šiaip prieš meldžiantis už poreikius ir tęsiant toliau malonės temą, kažkaip atėjo į galvą toks pavyzdys. Mes su sese jokiamės visada, nes vadinam tuos du katinus atkeliaujančius kiekvieną dieną, kiekvieną rytą, per pietus ir vakare, prie laiptinės mūsų kaimynėliais, nes kiekvieną dieną jie ten būna, nes yra tokia kaimynė, kuri kiekvieną dieną jos maitina. Jie šiaip yra laukiniai katinai, bet visada pasirodo, aš išeinu į darbą ir tuo metu ateina tie katinai. Ar lietus lyja, ar saulė šviečia, jie visada būna ten. Ir taip kažkaip begalvojant, ir ta malonė jiems atsinaujina kiekvieną dieną. Ir jie tikrai nieko gero nepadarė. Aš esu girdėjęs, kad yra gėlės išknisę tai kaimyniai. Šiaip pridirbė kokių nesąmonių. Ta kaimynė jos net apgina nuo kitų kartais kaimynų, kuriem gal ne visai patinka tie katinai, bet kiekvieną dieną jie gauna to maisto. Bet ką jie daro, jie kiekvieną dieną pasirodo ten. Ar saulė, ar lietus, ar šalta, ar karšta, jie kiekvieną dieną ateina iš tiesų prie tos laiptinės. Ir jie žino, kad yra žmogus, ne, kuris rūpinasi, nors jie nieko gero galbūt nepadarė, bet gal kaip tik nepridirba ką nors. Tai tiesiog tikrai, kaip ir sakė Richardas, būkim ištikimi, pasirodykim prie Dievo, ar lyja, ar šalta, ar karšta, nes iš tiesų jo malonė atsinaujina kiekvieną rytą mums. Išties, Dieve, dėkojam tau už tai, kad tavo malonė atsinaujina kiekvieną rytą ir kad Dieve, iš tiesų tavo meilė yra besąlyginė, kad tavo meilė tikrai, Dieve, nepriklauso nuo mūsų darbų, nuo mūsų nuotaikų. Dėkoju, Dieve, iš tiesų, kad tu sakai savo žodį, kad tavi nėra jokio pasikeitimo, jokio šešėlį, iš tiesų viešpatė, tu esi toks pat vakar, šiandien, Dieve, ir būsi visas kitas dienas, kad viešpatė tavo meilė, tavo palankumas mums jis nepriklauso nuo nuotaikos. Tu nesikeiti, Dieve. Dėkoju tau už tavo ištikimybę, iš tiesų už tą besąlyginę meilę, viešpatė. Ir padėk mums matyti, prašau, atverk mūsų akis, jeigu mes to dar nematom, padėk pamatyti, padėk priimti, padėk, Dieve, mums save pamatyti taip, kaip tu matai, viešpatė, tavo akim iš tiesų. Ir meldžiu, viešpatė, tikrai, kad mes pasiliktume tavo žodžiuose. Padėk atverk mums akis ir pamatyt, kad tai iš tiesų yra geriausia dalis. Viešpatė, praleisti laiką prie tavo kojų, ne pirmai darbus įkristi ir tada kažkaip bandyti pritraukti tavo malonę, bet iš ties praleisti laiką buvimui kartu su tavim, klausantis tavęs, viešpatė, ir kad tu įdėk tą troškimą, tą norą, nukreipk Dievę, parodyk, suteik jėgų, suteik išminties viso, ko reikia. Ir meldžiu už kiekvieną viešpatę, kuris susiduria šiuo metu viešpatę su kažkokiais klausimais, kažkokiamis dvejonėmis, kur galbūt yra neaišku, ką pasirinkti, kaip pasielgti. Meldžiu tiesiog tikrai tų atsakymų, to nukreipimo Dievę tiesiog. Tu sakai pripažinti tave visose keliuose ir tu nukreipsi viešpatę mūsų kelius. Meldžiu viešpatį už kiekvieną, kuris patarnauja Dievą, patarnauja žodžiu, šlovinimu, kitose tarnystėse.
Meldžiu Dievą suteikti kiekvienam stiprybės, kiekvienam jėgų, bet svarbiausia to iš tiesų atsinaujinimo prie tavo kojų viešpatė, kad kiekvienas, kuris tarnauja, pirmiausia Dievo būtų pats pagirdytas, pirmiausia Dievo pats priimtų tavo meilę ir tuo, ko tu pripildai Dievą, galėtų iš tiesų dalinti su kitais. Meldžiam viešpatę už Lietuvos valdžias, tiek viešpatę nacionalinę, tiek vietinės miestų, miestelių Dievą. Meldžiam išminties, meldžiam iš tos už valdžias, Dieve, tavo vedimo, tavo stiprybės, drąsos tiems, kurie yra valdžioje daryti galbūt nepatogius, bet teisingus sprendimus. Drąsos viešpatė būti nepopuliariais, bet iš tiesų pasielgti teisingai, Dieve. Ir meldžiam iš ties, kad tavo šviesa, Dieve, kad tu prisiliestum prie tų, kas yra valdžioje, Dieve, kad žmonės susitiktų tave, kad būtų patys paliesti Dievę ir galėtų iš tiesų tai pasireikšti Dievę ir per visus įstatymus, per visus sprendimus Dievę. Ir meldžiam už Ukrainą Dievę, už tai, kas vyksta ten toliau. Viešpatė, tiesiog sustiprink kiekvieną, paguos kiekvieną Dievę, paslėp kiekvieną po savo sparnais. Dieve, tu vienintelis matai, ką išgyvena ten esantys žmonės, pabėgę žmonės, Dieve. Prašau tiesiog tikrai tavo jėgų. Meldžiu viešpatę, kad tiek žmonės, kurie yra tiesiogiai susijęs su karu, kad Dieve jie susitiktų su tavim, tiek tie Dieve, kurie stebi visą situaciją, kad Dieve mes kiekvienas, kad mūsų širdis suduštų, Dieve, kad mes neliktume bejingi. Ir meldžiu viešpatę už tai tikrai, kas yra užrašyta. Tu matai šitose lapeliuose, Dieve, ir nepalyginamai labiau, Dieve, tau viskas rūpi. Ir tu vienintelis, žinai, Dieve, dėl ko neteina iš karto galbūt atsakymas, dėl ko galbūt tas atsakymas nėra toks, koks Dieve mes tikimės, bet meldžiu tiesiog, Dieve, padėk būti atvirom širdim ir kad mūsų supratimas, kuris yra ribotas, mūsų ribotas mąstymas, nepribotų Dievo tavo veikimo, kuris galbūt jie yra visiškai kitoks, negu mes norėtume ar negu mes tikimės Dievę. Padėk iš tiesų nepraleisti tavo atsakymą, net jeigu jis galbūt ateis visiškai kitokiu būdu ir galbūt netoks bus. Bet padėk Dievo matyti, padėk iš tiesų atverk akis, kad tavo tvarkaraštis veikimo, kad tavo būdai, kad tai kaip tu veiki iš tiesų yra Dieve geriausia, ką tu gali iš tiesų duoti ir kad esi mylintis Dievas ir kad tavo meilė nesikeičia, net jeigu ir kažkas galbūt nevyksta taip, kaip mes norėtume. Ir kad jeigu nėra kažkokio atsakymo, kad nereiškia, kad tu pamiršai, nereiškia, kad tu neklausai. Padėk iš tiesų, aš pat ir dėkojam tau už viską. Jėzus Kristus vardu. Amen. Ir norėčiau dar šiek tiek priminti informaciją, kad rugpjūčio mėnesiais tiek, kiek liko trečiadienių, maldų nebus, išskyrus paskutinį mėnesio trečiadienį, vyks malda ir pasninkas. Ir taip pat priminti noriu, kad rugpjūčio mėnesio vyksta vaikų tarnavimas, tad jeigu planuojate tėveliai, kad tikrai svarbi informacija. Ir noriu pakviesti, pirmiausia, iš tiesų padėkoti už aukas, nes tikrai kiekvienas prisidedam prie Dievo darbo aukojant ir tiesiog pakviesti aukoti ir šiandien tiek, kas esat širdį nutaręs. Ir kviečiu šlovintais tada.
Šiandien turim viešpaties vakarienės. Ta momentą laužysim duoną, gersime vyną. Tai šlovintojai gėdos, ar ne, kartu su jais gėdosim giesmę. Tvarkdariai mum padalins. Ir mes neskubėkim, palaukim vieni kitų, gerai. Palaiminsim, pasimelsim. Ir tada visi kartu dalyvausim viešpaties vakarienėje. Mano nuodėme ir padovanoji naują širdį iš savo malonės. Jėzau, tu nuplovei mano kaltę, mano nuodėmę ir padovanoji naują širdį iš savo malonės, išliejai savo meilę, išgydei žaizdas savo dvasę. Pripildėj mane, gėdosiu tau, karaliau, iš savo širdies. Mylėsiu tave, viešpatie. Jėzau, tu nuplovei mano kaltę, mano nuodėmę ir padovanojai mano širdį iš savo malonės, išliejai savo meilę, išgydėj žaizdas savo dvasę. Pripildėj mane, gėdosiu tau, karaliau, iš savo širdies, mylėsiu tave, viešpatie, mylėsiu tave, viešpatie, mylėsiu tave. Viešpatie.
Kaip įpratę, perskaitykime iš pirmo laiško korintiečiams 11 skyriaus nuo 23 eilutės. Apaštalas Paulius rašo: aš tai gavau iš viešpaties ir perdaviau jums, kad viešpats Jėzus tą naktį, kurią buvo išduotas, paėmė duoną ir padėkoja sulaužė ir tarė: imkite ir valgykite, tai yra mano kūnas, kuris už jūs sulaužomas. Tai darykite mano atminimui. Taip pat po vakarienės jis paėmė taurę ir tarė: ši taurė yra naujoji sandora mano kraujyje. Kiek kartų gersite, darykite tai mano atminimui. Taigi, kada tik valgote šitą duoną ir geriate šitą taurę, jūs skelbėte viešpaties mirtį, kol jis ateis. Todėl, kas nevertai valgo tos duonos ir geria iš viešpaties taurės, tas bus kaltas prieš viešpaties kūną ir kraują. Te ištėrė žmogus pat save ir tada te valgo tos duonos ir te geria iš tos taurės. Nes kas valgo ir geria nevertai, viešpaties kūno neišskirdamas, tas valgo ir geria savo pasmerkimą. Viešpatie, mes dėkojam tau, kad tu atidavei savo kūną sulaužyti už mus. Kad tu praliejai savo kraują už mus. Kad mes dabar su Dievu per tave, per tavo kraują esame naujojoj sandoroj. Turime sutartį tavyje, nesulaužomą sutartį. Tėve, mes dėkojame už tavo sūnų Jėzų. Priimame jį dėkingomis širdimis. Ir viešpatie Jėzau, mes laikomės tavo paliepimo. Mes valgome duoną ir geriame vyną. Išskirdami tai, kaip tavo kūną ir kraują. Prisimindami viešpatie, ką tu padarei dėl mūsų. Te būna palaiminta šita duona ir šitas vynas. Į Jėzaus vardu. Amen. Valgykim ir gerkim. Prieš tave, šventas Dieve, norim būti atviri, nes tik tu kasdieną mums gyvenimą teiki. Šventas, šventas vardas tavo, mylimo sūnaus, iš dangaus malonę mums teikia. Prieš tave, šventas Dieve, norim būti atviri, nes tik tu kasdieną mums gyvenimą teiki. Tad išmokyk, šventas Tėve, atpažinti kelius, kuriais nori mus vesti per amžius. Apsispręsti sekti tik tave, krikštik mus taikos karaliau, tamsarėjančią ugnim, norim tavo dvasios jėgą savyje turėt. Apsisprendę tik tavim pasitikė, apsisprendę sam, apsisprendę sam,
sekti tik tavim, krikštik mus taikos karaliau, tamsaryjančia ugnim, norim tavo dvasios jėgą savyje turėt, apsisprendę tik tavim pasitikėt. Prieš tave, o šventas Dieve, norim būti atviri, nes tik tu kasdieną mums gyvenimą teiki. Šventas, šventas vardas tavo, mylimo sūnaus, iš dangaus malonę mums teikia. Prieš tave, o šventas Dieve, norim būti atviri, nes tik tu kasdieną mums gyvenimą teiki. Tad išmokėk šventas Tėve atpažinti kelius, kuriais nori mus vesti per amžius. Apsisprendę esam sekti tik tavim, krikštik mus taikos karaliau, tamsaryjančia ugnim, norim tavo dvasios jėgą savyje turėt. Apsisprendę tik tavim pasitikėt. Apsisprendę esam sekti tik tavim, krikštik mus taikos karaliau, tamsaryjančia ugnim, norim tavo dvasios jėgą savyje turėt. Apsisprendę tik tavim pasitikė, apsisprendę esam sekti tik tavim, krikštik mus taikos karaliau, tamsaryjančia ugnim, norim tavo dvasios jėgą savyje turėt. Apsisprendę tik tavim pasitikėt. Apsisprendę esam mūsų Tėve sekti tik tavim, krikštik mus taikos karaliau, tamsaryjančia ugnim, norim tavo dvasios jėgą savyje turėt. Apsisprendę tik tavim pasitikėt. Apsisprendę tik tavim pasitikėt. Apsisprendę tik tavim pasitikėt. Vau, šaunuoliai, ar ne? Na kągi, broliai ir seserys, būkit palaiminti Viešpats su jumis. Jums yra skirta malonė iš malonės, diena iš dienos. Mūsų atpirkėjas gyvas. Amen. Amen.